Kas nužudė Navalną? Šviežiant naujienų, farminti viusius, aišku, Lėkstutis sureaguoja gerai. Ką jis sakys? Kas nužudė? Yra galimybė, kad Landsbergis, bet Lėkstutis gal taip paprastai nesakys, paprastai, bet neprastai, žinai. Jeigu reiktų spėti, tai vakarai nužudė Navalną? Ar kažkas, kas privertė jį kovoti ir grįžti Rusiją, nes prisiminkit, Navalną greičiausiai kažkas valdo. Ką dar Lėkstutis gali sakyti? Mes čia dabar praktikuojamės tą theory of mind. Ką Lėkstutis su savo pažiūrėjom gali sakyti? Jo, gali sakyti, kad vakciną užmušė? Ne, šito negali sakyti. Rudi kiaušiniai? Ne. Gal Navalnas per savo ambiciją pat save užmušė? Per savo imperialistinę ambiciją ir norėjimą prieiti prie lovio. Pats save užmušė? Gerai, aš keletą teorijų iškėliu. Nežinau, kur Lėkstutis eis, bet galim pasižiūrėti. Mirė Aleksejus Navalnas. Versijos. Žinoma, vakarų žiniasklaida, Lietuva kalbė žiniasklaida, užsienio korporacijoms priklausanti Lietuvoje veikianti žiniasklaida, piešia, kad tai yra Putino darbas. Putinas atkiršėjo Aleksejui Navalnui už tai, kad jis organizavo Rusijoje perversmus ir bandė perimti valdžią, na ir taip toliau. Ne? Tai buvo pozicionierius, kuris tyrė visokius korupcijas Rusijoje, buvo labai teisingas, turėjo savo fondą ir bla bla bla. Tai buvo be galo nuostabų žmogus. Na tai piešiama. Ir... Jūsų teorijos yra wild. Šimonytė iš dantų tarpo lazerį paleido ir nužudė. Ukraina, nu čia jo iš esmės būtų vakarai, nes vakarai ir Ukraina laido, jas Takeris. Vakarai liepė rengti bado protestą, nuo kurio jis ir numirė. Amerikos treniruoti Ukrainos specai norintis apjuodinti Putiną. Jesus, jūsų teorijos. Neskaida. Taigi, dabar sudėliokime visus taškus ant į... Sudėliokime. Apžvelkim vieną mano versiją, ne? Tai buvo vakarų finansuojamas žmogus. Tai buvo amerikiečių okay. finansuojamas žmogus. Jis buvo nebenaudingas vakarams ir jį nužudė? Amerikiečių žmogus, kuris buvo dosniai finansuojamas, taip kaip koksai Guaido, ten ir Tichanovska ir taip toliau. Na, jie turi savo, kaip sakant, atstovų visose šalyse ir reikalo esant suorganizuoja perversą Maidaną ir jį pastato, kaip sakant, šalies vadovo. Toks planas buvo užplanuotas ir sukelti vidui neramumus, vietinį padaryti perversmą. Navalnas turėjo visą šitą vesti ir galų galiausiai jam buvo pažadėta, kad jis taps Rusijos vadovu. Bet to padaryti nepavyko. Ir žinoma, jis buvo sulaikytas, pagautas ir uždarytas į kalėjimą. Pagautas, grįžo į Rusiją. Pagautas buvo. Bet čia jau kiek dalykų pasakė, beveik viskas yra absurdas. Viskai absurdas. Beveik visi, netgi smulkus dalykai, kur paminė, yra absurdas. Netgi va tokiam dalykai negalėjo normaliai pasakyti. Buvo pagautas, jis grįžo pats į Rusiją. Su lėktuvu, kur viešas buvo. Jis nebėgo, jis kaip tik grįžo į Rusiją. Tai, nu, kiekviena netgi smulkmena tokia iteracija, kur pasako, tiesiog nusišneka. Vakarų sukeltas Euromaidanas. It's just retarded. Ukrainiečiai sukėlė Euromaidaną. Ar buvo... Palaikymas, aišku buvo, ir Lietuva palaikė juos. Tai nereiškia, kad Lietuva sukėlė. Bet jo, sakau, jie nesugeba kritiškai vertinti, kas yra sakoma, tai aš net nieko nesakysiu daugiau tiesiog. Buvo tardomas. Buvo bandoma išgauti šio informaciją, kas jį finansavo, kaip visą tai veikia, ir jis žinoma tylėjo. Jis buvo ištikimas vakarams. Aha. Na, tarkim, kai kurios pagauna ir jie išsipliurpė. Na, pamenat, pavyzdžiui, kaip Baltarusijai buvo organizuojamas perversmas, tas Maidanas vadinamas, prie kurio prisidėjo. Tai tu sakyk, Lėkstuti, būk jau netviškesnis, sakyk, pamenat, Takeshi 69 pagavo ir jisai iškaziolino visus ir dėl to laisviai. Ką čia? Buvo organizuojamas perversmas, tas Maidanas vadinamas, prie kurio prisidėjo ir Lietuva, ir Vėgėlė su Tapinu, su Grybauskaitės stovėjo Minsko plente ir taip toliau, nesisteminis Vėgėlė. Taigi ir nepavyko, ne? Ir pamenat, ten buvo toks jaunuolis, jaunas vat vaikinas, kurį po to nusitupdė Lukašenka lėktuvą ir jį išsikrapštė. Ir jis viską išpasakojo, Protosevičius. Nepamenat tokį jaunuolį, ne, kuris Telegram kanaluose valdė, organizavo, buvo Tichanovskojos komandos dalimi. Ir jis viską, kaip sakant, išpirpė ir išgelbėjo savo gyvybę ir susinormalizavo tolimesnį savo gyvenimą. O Rusijai su Navalnu yra visai kitaip, ne? Rusai laukia, kada jis pradės kalbėti. O Navalnui, aišku,
buvo pažadėta, kad tu pakentiek, tu čia pabūk, pasėdėk. Tai aišku, buvo pažadėta. Organizuosim perversmą, ateis laikas, tu išeisi, viskas bus tvarkoj. Ir jis tais pažadais buvo maitinamas. Okay. Kadangi, vakarai kalti bus jo. Rusai suprato, kad šitie pažadai yra jam, nu, kaip toksai, kaip gyvenimo variklis, ir jis laukia tų laikų ir mato, kada šitie laikai... neteis. Beje, aš nežinau, nu čia aišku absurdiška Lėkštučio teorija, nu visų pirma, nu joks sveiko proto žmogus negali tikėti tokiom nesąmonėm. Bet man įdomu, kiek čia yra projekcijos iš tikro. Nes, nu mes žiūrim Lėkštutį jau kurį laiką, jis nu su dideliu ilgesiu mintyse ir su birka rankoj laukia Putino, kol ateis. Ir galio suteiks biškį Lėkštučiui, žinai. Tai vat įdomu, ar jisai pro tą pačią prizmę galvoja, kad ir Navalnas lygiai taip pat. Jam, žinai, pažadėjo Putinas ir... Tai yra, Navalniui pažadėjo, tai gal ir Lėkštučinai pažadėjo Putinas ir dabar jisai laukia, kad vat ateisiu Briksis ir nauja pasaulio gale ir Lėkštutis, kai Lietuvoje bus įstatyti visokie prorusiški politikai ir teisėjai, Lėkštutis taps nebe marginalu, o herojum Lietuvos, kuris visą laiką buvo teisus. Nu, čia jo, sėkmės tau. Žodžiu, bet įdomu, kiek čia projekcija. Klausimas, kiek jis iš šitą teoriją tiki. Nu, nes čia visi supranta, kad čia absurdas. Ar yra įmanoma? Viskas yra įmanoma. Yra įmanoma, kad ir simuliacijų gyvena viskas. Bet čia, nu, nėra vapšė jokio pagrindo, čia žmogus jo klėdi. Šitie pažadai greičiausiai neišsipildys. Ir Navalnas jau pradėjo tai suprasti. Paskutiniu metu. Rusai suprato, kad juo gali tiesiog pasinaudoti ir jį, nu, kaip sakant, neutralizuoti, išjungti, ne? Gerai, Makintošai komentaras, tai tiesiog. Todėl rusai jį persikėlė į kitą kalėjimą ir kur jie galvojo, kad jis ten bus saugesnis ir jį galės visiškai kontroliuoti. Ne? Ir pasižiūrėkit. Kovo mėnesį Rusijai prezidento rinkimai. Ir šitas žmogus, užsilenkė taip liaudiškai kalbant, ne? Miršta prieš pat Putino, kaip sakant, rinkimus. Negalim taip įvardinti, ne? Ir vat logiką įjunkit, ar Putinui naudingi tokie dalykai prieš pat rinkimus, vadinkim rinkimų išvakarėse, vos ne taip, ne, kas čia liko, ne, mėnuo laiko, realiai, ne. Prieš tai vat toks įvykis, juk žino, kad puikiausiai vakarų žiniasklaida trimituos tai, ką ir trimituoja, kad tai Putino darbas, nukankino, numarino, nunuodijo ir taip toliau žmogo, ne. Ir vat Putinas koks yra blogas, nes Rusijai taip pat yra daug opozicijos ir yra daug žmonių, kurie tikėjo Navalnui ir taip toliau, ne. Ir šitoj vietoj aš supratau, kad Rusija nesugebėjo išsaugoti Navalną ir jis buvo... Okei, aš duosiu kreditą biškiuką Lėkštučiui. Čia reikėjo biškiuką pasistengti. Tai Rusija saugojo Navalną. Rusija gerietė. Nes jo, mes pamiršom vieną dalyką. Jis turi samo sąmokslo teorijoje parodyti Rusiją, kad yra geriečiai. Tai nepamirškim. Rusija vis dėlto saugojo Navalną. Vakarai jį užmušė, kad dabar galėtų prieš rinkimus apjuodinti vargšą Putiną. Taigi tiksliai, jo, esminis dalykas, jis negali taigi nepaminėti kažkaip nepaukštinti, kad Rusija vis dėlto yra geriečiai, vakarai blogiečiai, čia jo pagrindinis taigi gyvenimo moto ir naratyvas. Okei, graži teorija tada iš tos perspektyvos. Tai jo, vat Rusai saugojo Navalną 30 metų nuteisė, žinai, ir mėginė užmušti, jie Navalną saugojo po to kažkodėl. O vat o amerikiečiai ir vakarai iš tikro jį užmušė, tam, kad dabar vat galėtų... Putinas apkaltinti, jo, okei, okay, supratau, okei. Okay. Lenktas tam, kad nustavu. Nepradėtų pliurti. Brain deadas. Kada Navalnas jau, jis jau ėjo link to, kada jam jau atėjo tas supratimas, kad niekas jo neišgelbės ir nepavyks tie bairiai ir Rusijoje nei kvepia, nei nusimato ten kažką. Pradėjo pliurti. Nei Ukraina ten laimė, nei ten Maskva bus susprogdinta ir jam dar ilgus, labai ilgus metus. Šių laikų genijus tiesiog grinai. Todėl jau buvo pribrendęs tas momentas, kada jis pradės kalbėti. Ir žinoma, kaip ir Epšteinas. Pradės kalbėti, viską nuoširdžiai. Pradėjo kalbėti ir vyko, kaip vakarai planavo perversmus, kas finansavo, kaip buvo finansuota. Tai jis informacijos turėjo begalę. Nes jeigu tokios kompanijos buvo nusamdytos filmuoti ten filmus apie Rusijos prezidento Putino ten turimus turtus ir viską, na, aukščiausia lygia buvo, kurie filmuoja meninius filmus, ten, nepamenu tos kompanijos pavadinimo, bet ten, nu, milijonus, kaip sakant, apyvartą daranti kompanija, profesionali kompanija, buvo nusamdyta daryti filmą. Taigi, jeigu jis būtų viską papasakoję,
jam greičiausiai būtų toks pat likimas kaip į Protasevičiaus, gal jis ten dar būtų kažkiek pasidėjęs, bet po to, na, jis būtų tiesiog paleistas ir ten su kažkais pasižadėjimais, įsižadėjimais ar dar kažkaip, na, jis tikrai būtų pasilengvinęs gyvenimo. Todėl vakarai greičiausiai jį neutralizavo. Mano tokia versija, galbūt aš klystu, gal iš tikrųjų Putinas yra toks idiotas, kad savo prieš rinkimus, vat, kaip sakant, prieš mėnesį specialiai jį ten užlenkė, kad vat, visuomenė pultų, aiškintų ir būtų nepatenkinta juo ir kad už jį nieks nebalsuotų. Nu, ta versija, nu, vat, tokia oficiozinė versija. Dar atsiminkit vieną veikėją, tai yra Gruzijos prezidentas Saakašvili. Atsimenat? Kaip jis buvo išnaudotas, panaudotas, o kuris dabar, nu, skaičiuoja paskutinės dieneles. Kaip viskas sujungiam, nuostabu, kaip sąmokslo teoriją kuriam. Visokius geopolitinius to žaidimus, tapti vasalais, parsiduoti ir visada liūdnai baigėsi. Tai va, mėlėjai, tokia mano versija. Nežinau, gal aš ir klystu, gal aš ir kliedžiu, bet nu, kažkaip vadovaujuosi tokia kaimietiška logika ir man atrodo, kad visiškai Putinui nenaudingai prieš pat rinkimus paimti savo, kaip sakant, ir susigadinti reputaciją. Arba nesigadina reputacijos, labai aiškiai pasiunčia žinutę, nes kas prieš jį laimės rinkimus? Niekam neleido dalyvauti, kitus nušalino. Kokia jam rizika yra? Ne, okay, seni. Kaip ten prie Kremliaus, ne, viena taip pat, ne, Nemcova, ką ten tokių... Svarbu parodyti Rusiją iš gerosios pusės, vakarus iš blogosios. Kokia be būtų šitas žmogus prorusiškas lėkstutis be pasakęs teoriją, jo ir Rusai atrodys kaip geriečiai, vakarai kaip blogiečiai. Tai vat ir turim. Rusai mėginė užmušti Navalną, nunuodyti, dabar jį saugojo. Kita vertus, vakarai jį užmušė prieš rinkimus, kad pakenktų Putinui. Tu taip realiai pastatai ir Rusiją tada į aukos poziciją. Putiną tai yra aukos pozicija, o jis taigi visą laiką auka. Ginas nuo visų, kurie jį puola. Ir dar parodė, kad Rusija geriečiai gynė Navalną. Tipo, kaip tu gali gražiau atlikti rusiškai naudingą propagandą? Va, prašau. Prorusiškasis lėkstutis, strikes again, sukurdamas teoriją, kuri idealiai atitinka rusams naudinga propaganda. Idealiai. Nuostabu, tai aišku. Ko kitko galėjom tikėtis iš prorusiško, prokremliško lėkstučio? Irgi nušuoja, nemenu tiksliai tų detalių, bet irgi, vat, prie Kremliaus, ne, vat, būtent. Nu, vat, tie tokie parodomosios tos versijos ir žmonėms eina, nes paprasti žmonės, nu, jie labai paprastai masto. Tai va, na, tai tiek ir norėjau aš pasidalinsiu. Nu, ačiū, okei, okay, tiesiog. Nuskink man jazminą.